kurtçe çok geldi bu kadar şimdi ben de. Bu da dediğim kaçar dedi. Hatta çöğe gal. Ben tu da yapmıyordum. Para. Nani bu? Ya. Dem. Çekal ya duyun. Hadi da duyun ya. Hayır. Ne aşkı bu? Ski ki çatır bu diyor. Ne var bu? Ne? Dört çatı. Erşkeçu. Ha? Erşkeçu. Tai gerai, dabar šitus visus reikia. Na, ten vėlėti. Ne, tai paskui reikės nukošti. Nukošti nieko. Paskui reikės nukošti. O ką? Ne, viskas stovės. Ką? Stovės viskas. Tai kaip perpilti butelį paskui. Mes butelį supilsim čia. Tai o paskui atgal, atgal. Iškiet važiuos. Daugiau šitų reikia. Dar aiskim. Na, prašau. Visi kažką turi visų. Viskas turi iš tiesų. Aišku, švieži lapai gal geriau būtų. Nieko, nieko. Toliau. Iš čia? Mėta. Mėta. Dedam. Bandam. Daug ne. Kaip tik sakykosi, kad čia mes dėta, dabar kaip ir mėta, ne. Tai buvo. Mediatas. Kaip ir mėtas nebuvo. Bet ne tada. Tai kaip ir mėtas skirtingas. Davai. Mediatas. Mediatas mažiau. Kodėl, taigi? Ką? Taigi gerai mediatas. Ne, aišku. Vaikas. Dabar. Čia dvi mėtus. Mėtus. Dar kokį obolį galime įpjauti. Ne, nu kur jau. Tai mėtų mes dar nedėjom. Ne, tai pipirmėtis dėjom. Ką? Pipirmėtis dėjom. Nu, dėdą mėtų. O. Dar šitą va. Čia irgi kažkas yra. Neaišku, tas pažiūrėtų. Neaišku, kas. Vendome šitą. Mėta. Gerai, tas pats. Nu? Daugiau čia nieko nelieka. Tai dabar galima uogus ir ventų čia įvaryti. Rusiška. Vodka. O kodėl galima aviečių? Jo, aviečių. Aviečių biškį serbentų. Jie spalvos duos. Nu, įdėsim. Tai čia tokia pašaro ruošimas, korsakas, vienam gali kablys. Aišku, kur? Užtengi jau. Nu. Gerai. Čia kas, serpentai? Juodieji serpentai čia buvo. Dabar dar indėsim avietę. Tai ką, čia visos vaistažiūrės? Kelias. Įgausit, kiek sugičiuosim visą sudėtą. Kokie 8-9. Komponentai. Dabar išpišysim su rankiniu būdu. Dėmės čia buvo nieko. O. Gerai. Gerai. Nu, dabar pilam. Dabar pardavinės. Dabar pilam. Davai. Nu ką? Bandom. Rusiška gera. Žinoma, gera. Zigmo receptas. Šau, iš karto spalva kokia. Va. Puslitris. Dabar uždaryti ir sukalatauti. Padarysim, padėsim. Gal šito dar damaišom? Ne. Viskas. Prašau. Sumaišom. Tai kiek stovės? Ir paliekam, nu savaitė. Nu, bandysiu, kol aš išvažiuosiu paragaudę. Prieš kelionę. Jo. Tai šiandien kas? Šiandien yra ketvirtadienis. Tai ketvirtadienis ir penktadienis. Šeštadienis, sekmadienis, pirmadienis. Antradienis. 5 paros. Gerai. Prašau. Nu, bandysim po 5 parų.
Žiūrėk, iš karto sporo kokia. Čia nuo uogų. Nu, gal jis įgeras. Nu, ir dedam. Viskas. Kur dedam? Tai dedam kur? Čia. Netelpa. Tai gerai, į balkoną. Netelpa, o. Viskas gerai. Viskas tilpa. Balkonas šalta. Gerai, žiūrėsim po 5 parų.